Lietuva! Labas vakaras, Lietuva! Brangūs broliai ir seserys, kaip gera būti kartu su jumis. Džiaugiuosi būti kartu su jumis šią džiugę šventę. Tai yra mano protėvių senelių žemė. Dėkoju viešpačiui, kad mano tėvai perdavė ne vien tik kalbą, bet svarbiausia ir tikėjimą. Šį vakarą susirinkę Valentino dieną kitaip. Aš jums teigiu liudijimą. Norėjau papasakoti savo jezuitiško misionieriaus gyvenimo vieną išbandymą, vieną pasaką, vieną liudijimą, ką reiškia mylėti. Mano superiorai mane pasiuntė į Kiniją. Aš buvau siųstas į raupsuotųjų bendruomenę. O raupsuotųjų bendruomenė yra baisi vieta. Tenai žmonės kenčia neapsakoma liga, kur tiesiog pūna oda. Ir aš buvau siųstas į tą raupsuotųjų bendruomenę, kalbėti su jais, būti su jais, juos mylėti. Ir aišku, galima įsivaizduoti, kad aš buvau nelaukiamas. Galima įsivaizduoti, kokios ten sąlygos buvo, kad dabar iš Amerikos koks nors jezuitas atvažiavęs dalyvaus ir bus. Aš norėčiau su jumis vieną ypatingą momentą toj raupsuotųjų bendruomeniai pasakyti ir pasidalinti, nes iš tiesų tas momentas mums parodo, ką reiškia mylėti kitaip. Aš buvau pasiųstas į tą raupsuotųjų bendruomenę ir ten seselės gyvena. Ir jos dirbo ir gydė tuos raupsuotusius. Ir viena seselė atbėgo ir griebė mane už rankos. Ir jinai mane veda. Jinai su manim kalba kinietiškai, mandarinų kalba, ir aš nei žodžių nesuprantu. Jinai tiesiog rėkia į mane. Jinai sako, tėve, tėve, tėve. Ir aš nesuprantu, nei ką žinau. Ir jinai griebė mane už rankos ir jinai sako, einam. Vieną anglišką žodį mokėjo, let's go. Ir jinai griebė mane už rankos ir vedė per raupsuotųjų bendruomenę. Ir galite įsivaizduoti, kaip ją gulėjo ant grindų, raupsuotieji. Kokia baisi liga. Ir jinai mane veda ir pagaliau priveda prie vieno kambario. Ir ten guli raupsuotasis. Broliai seserys, aš pasidalinsiu su jumis, tas žmogus neatrodė kaip žmogus. Tas žmogus atrodė kaip ne žmogus, jis tiesiog miršta prieš akis ir seselė man rodo jį laiminti. Ar jūs galite įsivaizduoti, kad dabar aš atsirandu kitoj pusėje pasaulio ir priešais mane guli raupsuotasis? Tai yra baisi liga, kur galima apsikrėsti. Ir seselė žiūri man į akis ir jinai prašo manęs, tu laimink šį, prisiliesk, mylėk. Staiga tame momente prieš akis visas gyvenimas. Mama, tėvas, kraštas, broliai, seserys. Jeigu aš prisiliesiu prie jo, jeigu aš jį paliesiu, gal niekuomet negrįšiu atgal į savo tėviškę. Gal niekad vėl nematysiu savo draugų ar tų, kuriuos myliu. Tame momente aš pasižiūrėjau tam raupsuotusiui į akis ir aš supratau, jeigu aš jo nepaliesiu, jeigu aš jo nemylėsiu, kam aš atsidaviau savo gyvenimą? Tame momente supratau, ką reiškia įžadai, ką reiškia atsiduoti gyvenimą viešpačiui, ką reiškia mylėti kitą labiau negu save. Ir atsiklaupęs priešais tą raupsuotąjį, ištiesiau savo ranką ir prisiliečiau.
Broliai seserys, jūs galite manęs klausti, ką mes čia esam susirinkę. Kodėl šitas jėzuitas tėvas iš Amerikos pasakoja apie kokius raupsuotusius Kinijoje? Yra tame, kad mes esam kviečiami kiekvienas ir kiekviena atpažinti ir prisiliesti prie raupsuotųjų mūsų gyvenimuose. Mūsų Lietuvoje, brangioji tėvynei, yra daug raupsų. Yra daug žmonių, kurie kenčia. Yra daug žmonių, prie kurių mes turim prisiliesti ir mylėti. Ir kai mes prie jų prisiliečiam ir juos mylim, mes atpažįstam, kad Dievas yra juose ir kad Dievas kviečia mus būti jo dalininkais. Broliai seserys, ką reiškia mylėti kitaip? Ką reiškia mylėti kitaip? Reiškia kristi į meilę. Reiškia atsiduoti pilnai, suprasti, kad mūsų gyvenimas mums nepriklauso, bet mūsų gyvenimas priklauso jam. Ir jis kviečia mus mylėti ir dalintis. Jis kviečia mus atsiklaupti, pažiūrėti mūsų brolį ir seserį į akis ir sakyti, aš tave myliu, aš tau atsiduodu. Štai yra prasmė mūsų šventės šiandien. Štai yra, ką reiškia mylėti kitus. Štai yra, ką reiškia kristi į meilę. Pilnas, galutinis atsidavimas. Broliai seserys, aš esu iš Amerikos, aš esu iš kitos pusės pasaulio. Bet kas mus jungia yra ta meilė. Kas mus jungia yra tas tikėjimas. Kas mus jungia yra ta pati misija. Kad mes esam kviečiami atsiklaupti, atpažinti, žiūrėti mūsų broliams ir seserims į akis ir mylėti ir prisiliesti. Tai dabar aš kviečiu jūs, brangią tėvynę Lietuvą, kur jūs tik bebūsit čia Kaune, ar per visą Lietuvą, kur transliuoja televizijoje, prie ko jūs prisiliesit, ką jūs mylėsit, kam jūs atsiduosit savo gyvenimą, kriskite į meilę ir tame darydami atpažinsite Dievą. Dėkoju už šią progą, džiaugiuosi būti kartu su jumis ir kviečiu mus visus, tegu Lietuva švyti visam pasauliu, kad mes esame tie, kurie myli, mes esame tie, kur krenta į meilę, mes esame tie, kur atsiduoda kitiems, mes esame ta šalis, kuri rodo, kas yra meilė. Amen? Amen! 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 Dievo, ačiū! Ačiū Lukai, ačiū, dėkoju tau, dėkoju, tai buvo stipru ir nuoširdu. Jeigu kada sugalvosi važiuoti į misijas, pasiimk ir mane.